Vytenis Gulbinas klausia. Gerbiamas prezidente, kokią matote žiedinių lenktynių Lietuvoje ateitį? Ar jūs patenkina dabartinė situacija ir lenktynių kiekis? Ar turite idėjų apjungti lenktynių seriją su kitomis Pabaltijos šalimis? Ar teko girdėti apie ilgų nuotolių lenktynių čempionato kūrimo idėjas, kokia jūsų nuomonė apie tai? Sakėte? Aš jau praktiškai viską atsakiau. Ar galėtumėte įvardinti didžiausias problemas įtakojančias dabartinę žiedinių lenktynių situaciją Lietuvoje? Gal jau turite sprendimų? Tai didžiausios problemos tai yra dvi. Tai vienas dalykas yra pinigai, o kitas dalykas yra bazė. Nu, šiandieną Kačerginės žiedas su giliu liūdesiu netitinka jokių reikalavimų. Ir ta istorija, kuri dabar vyksta su Kačerginės žiedu, iš tikrųjų yra labai nemaloni, bet aš tikiuosi, kad tai jau bus paskutinis kartas ir dabar jau žiedas pradės kilti. Yra jaunas direktorius paskirtas, žmogus pilnas idėjų, mes su juo bendraujam ir darysim viską, kad žiedas atgimtų, nes, pavyzdžiui, žiūrovams žiedas yra labai patogi sporto šaka. Taip, daug patogesnė už ralį. Tai netgi ir mažiau automobilių sportą išmanantys žmonės žiedę pilnai gali rasti savo ko užsiimti, nes ten aš kelis kartus buvau tam žiedo čempionato etape, ten šalia veikia kartodromas, šalia veikia ten maitinimas, oras geras, vieta graži, privažiuoti lengva, ten tiesiog yra geras laiko praleidimas. Turėdamas statybos inžinieriaus išsilavinimą, kaip vertinate dabartinę Kačerginės trasos būklę, ar jums yra žinoma, kad asfaltas yra itin nelygus, netinkamas aukštos klasės sportiniams automobiliams, nėra tinkamas saugos zonos, atitvarų smūgiams su geriančių barjerų, ar išvelgėte kokias nors problemas šioje trasoje ir taip, ką ketinate keisti ir kada? Tai aš dabar galiu pasakyti labai, čia bus daug klausimų apie Kačerginę, tai aš gal in general, kaip aš įsivaizduoju situaciją ir kaip turėtų būti. Tai visų pirma, reikia pradėti nuo to, kas yra Kačerginės šeimininkas. Tai Kačerginės žiedo šeimininkas yra kūno kultūros ir sporto departamentas, kuris niekaip su federacija nesusijęs. Kūno kultūros ir sporto departamentas Kačerginės žiedą yra įsteigęs kaip viešą įstaigą. Ir tai yra vienintelis šeimininkas. Už visus veiksmus, kurie vyksta Kačerginėje, pradedant etatų skirimų, baigiant pinigų panaudojimu, turi būti atsakingas kūno kultūros ir sporto departamentas. Aš labai noriu, kad žmonės aiškiai suprastų, kad federacija su žiedu neturi nieko bendro kaip juridinis asmuo su Nemuno žiedu. Taip. Va, tai čia yra pirmas dalykas, ką reikia aiškiai suprasti. Antras dalykas, man pavyzdžiui yra didžiulė staigmena, kad buvo skirti 6 milijonai litų ir nieko nepadaryta. Tai pavyzdžiui, aš kiek žinau kelių statybą, ar ne, tai milijono litų užtenka kilometrui autostrados sutvarkyti. Tai Kačerginė nėra autostrada. Ir aš manau, kad organai, kurie dabar užsiėmė šito klausimo tyrimu, gal ir per vėlai, bet duos atsakymus į visus klausimus. Nes žiedo būklė yra iš tikrųjų apgailėtina. Ir aš su tuo visiškai sutinku. Bet labai gaila, federacija nieko negali su to padaryti. Sprendimas koks galėtų būti? Įleisti privatų investuotojai į tą patį Kačerginės žiedą ir atiduoti dalį akcijų, kaip yra padaryta, pavyzdžiui, su plytinė. Juk nieks nepasakys, kad plytinės trasa yra bloga, ar ne, kartodromo. Nors kartingai yra atskira federacija, su kuriais mes irgi beje esame dabar pakankamai arti susitarimo, kad jie grįž pas mus kaip federacija federacijoje su specialiu statusu. Bet ten yra vėlgi kūno kultūros ir sporto departamentas vienas dalininkas ir privatus investuotojas kitas dalininkas. Ten situacija yra visai kita. Aš manau, kol mes neįleisim privataus kapitalo į Kačerginės žiedą, apie žiedą kaip apie infrastruktūros objektą kalbėti bus labai sunku. Justinas klausia, kodėl vertinant federacijos darbą per 20 metų nebuvo nieko svaraus atlikta Kačerginės trasoje, kada bus imtasi konkrečių darbų ištaisyti susidariusią situaciją, ne vien įlygį pažadai, kaip manote, kur dingo Kačerginės trasės? Nusėdo kažkieno kišenėse, aš galiu taip pasakyti. Ar neplanuojate išmesti tokio žmogaus iš visų lastų komitetų ir federacijai pavaldžių oficialių struktūrų? Tai mes išmesti ir priimti nieko negalim. Yra aukščiausias organas suvažiavimas, kuris įvyks kovo 31 dieną. Kokie bus suvažiavimo sprendimai, tokius mes juos ir gerbsim ir toleruosim. Rimvydas Agurkis klausia, kaip šitiek metų žiedinės automobilių lenktynės žlugdės, vienintelė žiedinių lenktynių trasą nusitekenę žmogus tampa nusipelniusiu sporto darbuotoju? Nu, nusipelniusio sporto darbuotojo vardą tai skiria kūno kultūros ir sporto departamentas, tai šitą klausimą reikėtų ponu Rimšeliui tada.
Tas pats Rimvydas, ar jūs imsitės veiksmų, turėdamas tam įgaliojimą pagal NAS įstatų 7.3.5 ir 8.1 bei kitus punktus, kad Eduardo Jako, kaip žeminančio NAS autoriteto asmens, neliktų jokiuose NAS organuose? Na, matot, klausimai kartuojasi, aš taip... Taip, tai aš suprantu, kad iš tikrųjų šiuo metu pono Jako situacija yra tokia labai dviprasmiška. Ir galbūt būtų teisinga jam pačiam priimti kažkokius sprendimus, žinant tokį visuomenės požiūrį į save. Bet pagal tos pačius įstatų punktus mes negalim jo paimti ir išmesti. Tiesiog būtų gražiausia ir logiškiausia jam pačiam susitvarkyti. Kada ir kokiais konkrečiais darbais federacija ketina prisidėti prie vienintelės žiedinės trasos šalyje gelbėjimo? Žilvinas klausia. Tai čia gali būti situacija tokia, jeigu tarkim ateitų tarptautinis investuotojas, tai va ten aš federacijos vietą matau. Tada galbūt ir federacija galėtų būti dalininkas. Nes kol kas, kol juridinis statusas yra toks? Kol juridinis statusas yra viešoji įstaiga, kuri pilnai priklauso Kūno kultūros ir sporto departamentui, mes tiesiog neturim jokių galimybių niekaip įtakoti nei pačio žiedo, nei jo etatų, nei žmonių, kurie ten dirba, nieko.